Sveiki! Sugrįžtu šiandien su birželio mėnesio Avon katalogu ir noriu parodyti jums keletą naujienų. Pagalvojau, kad skelsiu naujienas ir produktus, gaminius, kuriuos noriu parodyti į du filmukus. Tai šiandien parodysiu ir pakalbėsiu apie mados naujienas ir naujus kvapus, kurie pasirodė per pastaruosius porą mėnesių. Na, o kitą kartą papasakosiu apie kitas likusias kosmetikos naujienas. Tad pradėkime galbūt iš eilės tiesiog. Ir pirmoji naujiena, kuri pasirodė, jeigu neklystu, kovo mėnesį galbūt, ar balandžio. Na, nebežinau jau iš tikrųjų. Na, tai yra naujas Imari aromatas, Imari Free. Anksčiau Imari aromatai, ta visa serija buvo tokie labai, ne tai kad labai sunkus, bet ganėtinai sunkus, tokie geidulingi, tokie, na, tos natos, tokios sodros. Dabar Imari keičia savo veidą ir pastarieji du nauji kvapai, tai buvo Imari Natural ir dabar Imari Free, turi tokį truputėlį kitokią nuotaiką. Na ir atrodo štai taip. Buteliukas visiškai toks pats kaip ir anksčiau, tiesiog na, jau kamštelio spalva mums signalizuoja apie tai, kad tai yra gaivus kvapas. Jo natos pagrindinės yra laminarijos, tai yra kažkokie dumbliai. Itališkų bergamočių aliejus ir gintaras. Man šis kvapas labai patinka, tikrai nuostabus aromatas ir jisai, na, nuoširdžiai man neprimena visiškai senųjų Imari aromatų, ar tai būtų Imari Corset ar klasikinis Imari kvapas, kurie buvo tokie labai, labai tokie užgožiantys, tokie stiprus aromatai. O šis jis yra vis tik elegantiškas ir toks moteriškas, toks pakankamai prabangus kvapas, aš sakyčiau, bet jis turi savyje gaivos ir tokio pakilumo. Tokios vasariškos gaivos, tikrai labai vasarai tinkantis aromatas. Sunku apibrėžti, apibūdinti aromatą žodžiais paprastai. Na, bet jis yra toks vienas iš lengvesnių, gaivesnių kvapų, bet vis tik tai gėlinis. Tai nėra gėlinis ir toks šiltas, turintis tokios šilumos, gilumos savyje. Tai nėra vaisinis, citrusinis ar kažkoks toks vandens klasiai priklausantis gaivus aromatas. Ne, jis vis tik tai yra moteriškas, elegantiškas, bet turintis savyje tokio pakilumo ir lengvumo, toks pakilėjantis. Ne veltui jis ir vadinasi Free, tai toks laisvės kvapas. Tikrai malonus papildymas Imari aromatų. Ir jo kaina birželio mėnesį yra galima pirkti taip, arba vieną už 13,39, arba perkam du, kuriuos renkamės iš šių puslapių, tai būtų Imari Natural, Imari Free, Passion Dance ir Passion Dance Dark, du kvapai už 17,90. Toliau, ne visai taip pašokinėsiu truputėlį nuo kvapų prie mados gaminių, vien dėl to, kad iš eilės verčiu katalogo puslapius ir nenoriu nieko praleisti. Taigi 35 puslapyje yra labdaros gaminiai, visi turbūt žinote, kas domisi Avon kompanija bent truputėlį, kad Avon turi du fondus, kurie padeda moteriams, tai yra kovos prieš krūties vėžį fondas, na ir kovos prieš smurtą prieš moteris fondas. Tai šį kartą mes turime gaminius, kurie yra moterų vienybės gaminiai ir visas pelnas už juos skiriamas pagalbos moterims linijai. Šį kartą iš naujienų turim dvi kosmetinės. Viena yra mažutė. Na, kaip mažutė.
Aš tikėjausi, kad bus mažesnė, nes parašyta maža kosmetinė, bet pasižiūrėjus visai netokia ir maža. Ir matom menininkės, dabar nežinau jos vardo, menininkės sukurtas tas raštas, toksai modernus, labai toks ryškus. A voice for all, balsas visoms. Ir kosmetinė ši būtų labai paprastutė, tiesiog užsegama, tokia vat užtrauktukų, jokių skyrelių nėra. Truputėlį paplatintų dugnu, patogiai įsimesti į rankinę. Pagaminta iš poliesterio ir jos kaina yra 13 eurų. Na, o kitas variantas, kuris man asmeniškai labai patraukliai atrodo, tai yra didelė moterų vienybės kosmetinė. Ir jinai yra tokia kaip dėžutės formos, kvadratinė, parodysiu. Va štai tokia. Turi rankenėlę ir toks vat kaip lagaminėlis nedidukas. Ir atsisega užtrauktukas dvigubas, tai yra galima per vidurį užsegti, atsekti, ne? Na ir viduje yra tiesiog vienas didžiulis skyrius, kuriame tikrai susitalpinsite visus būtiniausius savo reikmenis kelionėje, tarkim važiuojant į kelionę ar ne, arba kad ir namuose vonios kambaryje. Graži spalva, tokia švelni alyvinė, fainas tas dizainas, modernu, gražu. Kaina 15 eurų ir nepamirškime, kad visas pelnas, tai yra visi 15 eurų, tarkim, šią kosmetinę bus skirti būtent šiam fondui, niekur kitur nenueis. Ir dar vienas gaminys, tai yra apyrankė, Break the Silence, štai taip atrodo dėžutė, sulaužyk tylą, arba sudaužyk tylą, ne? Na ir apyrankė yra tokia paprastutė ši, tokia kasdieniška, tai bandysiu parodyti iš arčiau. Ant medžiaginio, kaipgi jo, tokio šniurelio, nežinau kaip lietuviškai pasakyti, siūlelio yra vienybės tas simbolis, tai yra begalybė ir sidabro spalvos. Ir matote, ten toks mažas yra violetinės spalvos toksai akmenukas. Pati apyrankė reguliuojasi, na taip, užtraukimo būdu, per tą mazgelį galima patraukti ir sumažinti arba padidinti tą apyrankę kažkiek tai ir atrodo va. Tiesiog, na, tokia labai kasdieniška, labai paprasta, tinkama, jaunatviška, tinkama jaunoms, žodžiu, mergaitėms. Tokia primena truputėlį draugystės apyrankės. Bandau užtraukti ją, kad man labiau tiktų, bet viena ranka nėra taip paprasta. Na, jos kaina yra tik 5 eurai, jinai yra pasidabruota, neparašyta, kiek reguliuojasi tas ilgis, na, bet tikrai matot, kad pakankamai, va čia yra maksimalu, tai, na, tikrai labai plati, tiks bet kokiam riešui. Ir pakankamai galima ją sumažinti, sutraukti irgi pakankamai stipriai ir daug. Toliau, štai. Toliau turime keletą gaminių iš kosmetikos, kuriuos parodysiu jau kito video metu, kai kalbėsiu apie kosmetiką. 75 puslapyje yra aromatų kolekcija, 3 aromatai, kurie pasirodė gegužės mėnesį. Vėlgi, kadangi nedariau video, tų aromatų jums ir neparodžiau. Ir tai yra tokie labai įdomus 3 aromatai, kurie laužo parfumerijos normas, taip rašoma yra apie juos. Ir juose yra derinamos neva nesuderinamos natos, na ir gaunamas toksai kokteilis, miksas, kuris tikrai pakankamai malonus uosliai ir įdomus. Tai yra 3 aromatai, pirmasis puslapyje 75 yra Perfect Nonsense Bambuzi Cocktail, vadinasi, na ir pagrindinės jo natos yra džinas, tas džino aromatas yra išgaunamas iš kadagio ir bambukas. Ir šis aromatas yra unisex aromatas, aš jį pavadinčiau taip, jis tikrai tinkamas tiek vyrams, tiek moterims. Jis yra
Toks žalias aromatas. Net labai sunkiai apibūdinami, ypatingai šie kvapai yra labai sudėtingai apibūdinami, būtent dėl to miksavimo tokių atrodo nederančių natų. Na, bet jis toks žalias, gaivus, truputėlį nesamaninis, bet tokio truputėlį miško gaivos man tokį toną duodantis kvapas. Ir labai labai tikrai unisex tinkamas tiek vyrams, tiek moteriams, sakyčiau, toksai turintis vyriškumo savyje. Kvapas stiprioms moterims ir tokioms mėgstančioms galbūt išsiskirti, taip sakyčiau, jeigu moteris kvepinasi tokiu kvapu. Įdomus, man jie visi asmeniškai visai nieko. Jie tokie skirtingi tie kvapai, bet jie visi turi savyje kažką tokio įdomaus ir tokio nekasdieniško, kas man patinka. Tai galima įsigyti kvapųjį vandenį už 17,99 arba galima įsigyti rinkinį kartu su dušo žele. Už 20,99 dušo želė yra tokia nedidukė, 150 ml, šiuo metu jinai yra mano duše, dėl to neturiu čia parodyti. Ir kvapas dušo želės visiškai atitinka iš tikrųjų būtent aromato šito kvapą, nesiskiria niekuo. Toliau, kitam puslapyje turime Perfect Nonsense Peppery Peaches aromatą. Visų jų buteliukai, kaip matote, yra vienodi, tik tai skiriasi lipdukas spalvingas gale. Ir šiame aromate yra derinami rausvieji pipirai su persikais. Pabandykime šį aromatą. Irgi patinka man, bet irgi labai specifinis aromatas. Jis yra aštrus, jisai persikai jam suteikia tokio truputėlį lengvumo, bet pats aromatas yra ganėtinai prasideda aštriai, nes jaučiasi tikrai ryškiai tie pipirai ir jisai toksai vis tik tai labiau moteriškas, nepavadintum vyrišku aromatu, bet turintis savyje tokios irgi ugnelės ir tokio aštrumo, kuris truputėlį nuslopsta paskui ir užleidžia vietą tokiam truputėlį lengvesniam persikui. Vėlgi aromatą galima įsigyti pavieniui arba rinkinyje su dušo žele ir kainos yra tos pačios. Na ir trečias aromatas tai yra Perfect Nonsense Choco Tuberose, kuriame yra derinamas šokoladas ir tuberozos žiedai. Ir šis mano labiausiai jau naudotas, manis labiausiai, negaliu sakyti, kad labiausiai patinka, bet dažniausiai atitinka mano nuotaiką ir jis yra labiausiai toks elegantiškas iš šių trijų visų. Toksai moteriškas, jau tikrai nepasakytum, kad unisex, moteriškas, saldus dėl šokolado to aromato, saldus, gėlinis, gurmaniškas aromatas šokolado nata. Ir toks aš nesakyčiau brandus, bet jis man toks jau truputėlį elegantiškesnis, toksai brandesniai merginai, bet nebūtinai savo amžium, kiek savo, ta visa saviraiška ir savo tokia povyza, ne vėja vaikiškas aromatas. Ir vėlgi galima įsigyti vieną arba su dušo žele ir perkant bet kurį iš šių kvapų galima įsigyti lūpų aliejų už 4,19 €, labai fainas tas lūpų aliejus. Taip, toliau puslapį 87 dar vienas aromatas ir tai yra toksai ne visai naujovė, o sugrįžimas Little Black Dress Holiday aromatas. Jis pernai vasarą išėjo kaip naujiena Little Black Dress Summer Party berods ir tai yra tos pačios natos, net ir pats gamintojas rašo, kad šio aromato natos
yra tokios pačios. Bet man atrodo, kad jis turi truputėlį kažkokį kitokį poveikį, kažkokį truputėlį kažką kito. Jo natos yra citrinų aliejus, rožiniai bijūnai ir muskuso esencija. Ir man šis atrodo truputėlį gaivesnis nei pernai buvęs Summer Party, man taip atrodo. Kaip ir kvapas tas pats, bet jis truputėlį man turi tokio gaivumo daugiau vasariškumo, labiau tinkamas vasarai. Gal tai tik mano nosis, nežinau. Bet, na, jis toks tikrai jaučiama Little Black Dress šeimos tokia nuotaika, tai yra elegancija, moteriškumas, tokia klasika, klasiškas aromatas, turintis truputėlį citrusų ir gaivos, bet ne per daug. Taip. Toliau turim taip. Toliau puslapį 123 turim vyrišką naują aromatą, tai yra Full Speed Sky Jump. Ir čia jau atsinaujina visa Full Speed linija, tai yra keičiasi pakuotės. Pakuotės anksčiau buvusios tokios, na, labai charakteringos būtent šiam aromatui ir visi pažindavo pagal tą aromatą tokios tabletės formos didelės, o dabar štai buteliukas keičiasi į tokį. Čia nežinau, skonio reikalas, kas labiau mums patinka. Man asmeniškai gal tie labiau patiko, net nežinau. Nugarėlė tokia vat yra gofruota. Toks struktūriškas buteliukas, dizainas įdomus. Na ir padidėjo tūris. Full Speed aromatų dabar jau bus 100 ml, anksčiau būdavo 75. Na ir apie šį naują aromatą, ką galima būtų pasakyti. Jis čia rašo taip, sukurtas kaip parfumerijos meistras Davidas Apelis, žodžiu, šoko taip parašiutu, aš įsivaizduoju, laisvojo kritimo metu ir gavo įkvėpimo sukurti tokį kvapą. Ir jis yra labai gaivus. Tikrai toksai turintis turbūt ozono natos, galbūt toksai truputėlį dvelkia man orų po lietaus, tokia gaiva. Tuoj paskaitysiu, kur yra natos jo. Aštrus pipirų pliūpsnis nueina pagaugais per stuburą, bet pro debesis ima skverbtis mūsų derinys Blue Sky, sprogdinamas sūraus oro ir mažyčių ledo deguonies kristalų debesį, kuris it parašiutas nusileidžia ant jūros skalaujamos medienos. Labai įdomus aprašymas, na, bet iš esmės pipirai. Tada sūraus oro, ledo, deguonies, nežinau, ozonas, tikriausiai ozonas, tai bus ta tokia. Ir mediena, jūros skalaujama mediena. Na, kvapas labai man malonus, labai gaivus, labai jaunatviškas, sakyčiau, tinkamas jaunam. Arba sportiškam vaikinui ir modelis tikrai gerai atspindi aromato tą nuotaiką ir dvasią, tai toksai pakankamai jaunas vaikinukas šokantis parašiutu, ar ne? Tai toks vasarai, taip pat vasarai ir šiltam orui tinkamas aromatas. Na ir galima jį įsigyti vieną už 22,49 arba rinkinyje su šampūnu ir dušo žele, tai yra 2 viename, 250 ml už 25,99. Lygiai taip pat keičiasi visų ir anksčiau jau buvusių Full Speed aromatų pakuotės ir į 100 ml tokius naujus buteliukus. Toliau puslapyje 130 yra 2 dovanų rinkiniai su aromatais. Juos taip pat noriu parodyti, nes dažnai būna net ir vasaros metu kažkokių tai švenčių, ar ne, kai norisi pasveikinti artimus vyriškius. Ir štai čia yra 2 tokie rinkinukai, kurie jau ateina supakuoti dovanų dėžutėje ir paruošti dovanojimui. Tai pirmasis iš jų yra dovanų rinkinys Black Suede Dark, kuriame yra tualetinio vandens 30 ml, toksai nedidukas pakuotė ir rutulinis dezodorantas antiperspirantas. Pats aromatas šis yra intensyvus ir
toks brandesnis, labai tikrai skiriasi nuo ką tik mano minėto Sky Jump. Visai kitoks aromatas. Taip, tai yra vaisinis kosmo kokteilis, safiano oda ir vetiverija, tokios natos. Jis yra toksai vyriškas, brandus, stiprus, salistelnantis šiek tiek. Oda stipriai jaučiasi odos nata. Toks tikrai truputėlį brandesniam vyrui arba mėgstančiam rafinuotesnius kvapus. Toks, sakyčiau, rafinuotesnis kvapas. Lygiai taip pat kaip ir kitas, kurį noriu jums parodyti, tai yra LA Gentleman Quest. Tai šio dovanų rinkinio kaina yra 15,99, o štai čia turiu kitą, kurį sudaro aromatas ir šampūnas bei dušo želė, 2 viename. Aromatas šis LA Gentleman Quest turi savyje, nematau natų, bet man atrodo kažką su kavos pupelėmis. Jo natų, kaip čia klasės, yra mediena, prieskoniai ir rytietiškas. Ir tuoj mes jį pasipurkšim truputėlį, pabandysim užuosti, kasgi čia yra. Taip, tikrai kažkas yra su kava, 100%. Malonus aromatas, vėlgi, panašiai kaip ir Black Suede Dark, jis yra elegantiškas ir truputėlį toks brandesnis, subtilesnis, netoks sportiškas, labiau tinkamas kostiumuotam vyriškiui arba tokiam, nebūtinai kostiumuotam, bet tokiam klasiką mėgstančiam, klasikinį stilių, klasikinį gyvenimo būdą, nežinau, kaip čia apibūdinti. Ir tikrai aromatas turi savyje kavos natą kažkokią tai. Tai šio rinkinio kaina yra 21,99 ir tikrai, kaip matot, patogu, paruošta viskas dovanojimui, nereikia net ir papildomai pakuoti. Tai su aromatais lyg ir apžvelgiam viską, o dabar keliausim prie mados naujienų. Pirmasis, kurį noriu parodyti, tai yra pižamos. Pižama Bright Leopard. Labai linksmos, labai gražios spalvos pižamos. Aha, krenta čia man viskas. Taip, pirmoji tai yra kelnių ir trumparankovės palaidinės pižama. Ir pažiūrėkit, kokia graži spalva. Tai yra tokia koralų, ryški koralinė spalva. Palaidinė trumpomis rankovėmis, visiškai paprasta, su apvaliu tokiu laivelio formos kaklu ir priekyje dekoratyvinė kišenėlė. Na, o kelnės, vėlgi tokios pačios, dar galima būtų sakyti, lašišinės spalvos. Ir kaip matot, toks kaip leopardo, bet labai keistas raštas, nes kartu jis toks kaip ir, matot, iš gyvatės odos rašto imitacijos tokių, kaip čia padaryti tie leopardo plėmai. Na, labai įdomus toks konceptas. Ir apačioje kelnės yra sutrauktos tokios, pakankamai netampri šita yra, tas susiuvimas, viršuje yra guma, irgi nėra labai tampri, čia yra dydis S, kurį aš rodau, ir pižama yra 100% medvilnės, kas man labai patinka, dydžiai gali būti 4, S, M, L ir XL. Na ir kaina jos yra 34,99. O kitam puslapyje šalia yra to paties rašto trumpa pižama. Tai yra šortukai ir palaidinė, tik šį kartą jau palaidinė yra visa iš tokio rašto, trumpos rankovės. Štai čia toksai apsiuvimas ant rankovės, kurio nebuvo prieš tai palaidinėje, ir šortukai. Šortukai irgi su tokiu apačioje apsiuvimu ir tokie truputėlį paraukti, labai tokie neaptempti, platus trumpi šortukai. Labai miela pižama ir šios kaina trumpos yra 29,99, lygiai taip pat pagaminta iš 100% medvilnės. Toliau kitam puslapį 138 yra dar 2 pižamos, kurios
buvo jau praėjusio mėnesio kataloge, tačiau kadangi dar nerodžiau jums, tai parodysiu dabar. Ir tai yra pižama kelnių ir palaidinės. Pižama tropinio rašto, kaip jinai vadinasi, Tropical West. Ir ją sudaro kelnes, lygiai tokio pačio pasiuvimo kelnes, su apačioje truputėlį paraukimu, tačiau ši pižama jau yra iš kitos medžiagos, daug tampresnė, tokia daugiau trikotažinė. Ir čia matot daug tampriau ir jinai yra pagaminta iš poliesterio ir viskozės. Raštas matot tokie kaip, lapai, tropiniai kažkokie tai lapai. Ir palaidinukė yra ant petnešėlių. Ant petnešėlių ir tokie traukinukai šonuose suraukti, tokia liemenės tipo. Ir kišenėlė priekyje taip pat spalvota, tokia dekoratyvinė graži kišenėlė. Ir šios pižamos kaina yra 39,99, dydžiai tie patys. Na ir paskutinis gaminys miegui, tai yra naktinukai, naktiniai marškiniai Tropical Thrill vadinasi. Atsiprašau. Štai. Atrodo štai šitaip tas pats raštas ant petnešėlių ir ant petnešėlių yra tie vėlgi raukinukai tokie. Petnešėlės yra reguliuojamos su tokiu sutraukimu. Na ir ilgis yra truputėlį virš kelių, tai bus tokie trumpi naktinukai, paprastai A formos toks kirpimas, pakankamai tiesus, truputį platėjantis vos į apačią. Ir pagaminta taip pat iš poliesterio ir viskozės, kaina 26,99. Toliau puslapyje 139 yra liemenėlės ir aš labai norėjau parodyti va štai šią, vėlgi jinai jau buvo praeitam kataloge, bet kadangi nerodžiau, tai noriu parodyti, nes labai graži spalva. Tai yra liemenėlė Lace braletė, pagaminta iš nailono, viskozės ir elastano. Ir atrodo, jinai štai šitaip labai graži spalva, labai vasariška, labai man patinka derinys tų nerinukų tokios lašišinės spalvos ir ryškesnės raudonos petnešėlėse. Petnešėlės, kaip matot, čia reguliuojasi. Jinai neatsisega, yra tampri ir užmaunama per galvą ir gale matot irgi tokie yra nerinukai ant petnešėlių, žodžiu, gražiai tikrai taip seksy atrodo ir apačioje yra ta pati raudona juostelė. Na, man tas derinys spalvinis toksai fainai atrodo, labai vasariškas toksai, prie įdegusio kūno irgi labai gražiai atrodo. Ir jos kaina yra 24,99, o dydžiai taip pat matuojami raidėmis, tai yra SM, L ir XL ir čia yra dydis S. Toliau. Puslapyje 140 iš eilės verčiam yra namų kvepinimo gaminiai. Jie yra 3, vadinasi Sunrise Blossom ir natos yra kinrožės ir kvepenių žiedai. Labai įdomus kvapas, tiesą pasakius. Vienas iš gaminių yra pakabinamas kvepiklis, jo kaina yra 7,99 ir tai yra toksai gipsinė plokštelė, dabar nuo šviesos, dabar matosi, su tokiu, kaip čia, grafiškai tokiu išpjautų kažkokiu tai piešiniu. Na, kvapas vis dar jaučiasi, aš jį atidariau šį kvepiklį prieš gerą savaitę, ar netgi 2, ir jisai vis dar jaučiasi, bet dabar jau jaučiasi tik tai, taip prie nosies pridėjus arba arčiau prieėjus prieš tai, kai tik, išėmiau jį iš pakuotės ir pakabinau, visas kambarys labai intensyviai užkvipo, man net buvo šiek tiek per daug intensyvu, bet paskui truputėlį prasivedino ir dabar tokį švelnų aromatą skleidžia. Matot, tikrai gražiai atrodo, ta virvelė tokia šiaudinė, tokia kažkokia, nežinau, kas tai per medžiaga, bet atrodo tai pakankamai stilingai. Ir kvapas dabar, kai jau truputėlį išsivadėjęs, man tapo malonesnis, nes pačioje pradžioje buvo tikrai aštrokas toks.
Įdomus, labai sunkiai apibūdinamas būtų gėlės, vaisiai ir muskusas. Tokios, na, klasės kvapų čia yra parašytas, pažymėtas. Na, kitas gaminys tai yra žvakė. Man patinka pakuotė, tokia graži, labai tinkama dovanojimui irgi. Ir žvakės kaina 17,99, bet žvakės man labai patinka ir pats, na, indelis gražiai atrodo. Žiūrėkit, toks stiklainiukas, perlamutrinio spindesio turintis toksai truputėlį dažytas, neperšviečiamas visiškai ir turi tokį perlamutrinį spindesį. Pati žvakė yra rožinės spalvos ir tikrai intensyviai kvepianti. Kaip matote, aš dar jos nedeginau, tai negaliu pasakyti, kiek plačiai tas aromatas sklinda kambaryje, bet kvepia pakankamai intensyviai pati žvakė. Na ir paskutinis iš kvapų, tai yra namų kvepiklis difuzorius, ar ne, su lazdelėmis, vėlgi labai gražiai įpakuotas, graži ta pakuotė. Kaip gražiai pabandysiu išpakuoti. Taip, čia yra tokios apsaugos ir pats kvepiklis šis, kuo yra įdomus man. Atrodo kvepiklis štai taip. Kiek mažai ten to kvapo. Bet lyg ir neturėtų būti išbėgęs, nes nėra aromato aplinkui kažkokio tai. Ir jisai yra užkimštas tokiu, na, guminiu, kaip plasmasiniu kamšteliu. Ir yra pagaliukai. Dabar tie pagaliukai, skirtingai negu mums įprasti, jie yra tokie kaip mediniai, tokie, matot, netaisyklingų formų. Tikrai atrodo labai, na taip, estetiškai. Kitaip negu įprasta, ne? Ir mes juos tenai, žodžiu, įsmeigiame ir turime tokį kvapiklį. Ir čia rašo, kad kvapas skleidžia kvapą iki 5 savaičių. 80 ml yra to kvapo. Ir kaina 22,99. Taip, pasidėsiu štai čia apačioje. Ir toliau yra rankšluostis kūnui ir galvai. Rankšluostis, kuris vadinasi Dreamy, tokių gražių pastelinių spalvų. Rankšluostis kūnui kainuoja 24,99 ir jis gali būti 2 dydžių, tai yra SM arba LXL. Dydis skiriasi iš esmės ilgiu. Vat šitaip, tas didesnis yra tiesiog platesnis. Kodėl tai yra svarbu? Todėl, kad jisai turi gumelę ir apsivinioja aplink kūną, užsisega vat štai su lipduku. Ir taip vat pasikabinus galima kažkokias grožio procedūras atlikti. Taip pat labai patogu tokie važiuojant į baseinus kažkur, tai kai norim, kad rankšluostis tiesiog laikytųsi ten prisidengti ar kažką. Ir krašteliai, matot, yra tokie vat gražiai apsiūti spalva, tom pastelinės tokia juostele. Ir turi kišenę, kas irgi faina, kad užsisegus, va čia priekyje dar turi kišenę. Tai toks tikrai fainas rankšluostis. Pagamintas jisai yra iš poliesterio, mikropluošto ir, kaip sakiau, kaina 24,99. Tuo tarpu plaukų rankšluostis yra štai toks, atrodo kitokios medžiagos, tiesą pasakius. Jis yra toksai tas rankšluostis toks minkštas, storas, o šis toksai plonytis, daug standesnis, truputėlį kitaip jaučiasi. Na ir čia turim, jis tokios formos pailgos, toksai užsideda ant galvos, galiu pademonstruoti. Štai šitaip, ten yra sagutė, mes susisukam ir tenai gale užsisegam ir turim tokį kaip turbaną ant galvos. Labai patogu išlipus iš vonios, iš dušo, kad plaukai nevarvėtų, ar ne? Ir jo kaina yra 11,99.
Kitam puslapyje ganėtinai toksai sporto drabužiai, žodžiu, ir turim tokią liemenėlę, sportinę liemenėlę The One Bra, jos nauja spalva yra chaki. Štai taip atrodo. Ir ši liemenėlė yra labai patogi iš tos pusės, kad labai tampri, užmaunama per galvą. Na, tai yra tiesiog sportinė liemenėlė, jinai tikrai tinka ir treniruotėms, taip pat tinka ir po drabužiais, nes yra tokia jaukiai minkšta, priglunda kaip antra oda, tokia, jinai nėra kaip tos sportinės liemenėlės, tokia bjauri, blizganti tokia sintetika, kur tu nenorėtum nešioti jos nuolat. O šitą tikrai galima nešioti ir jinai yra pagaminta iš nailono ir elastano. Nailono ir elastano. Ir reguliuojasi pakankamai plačias petnešėlės, tikrai neblogai laiko. Yra išimami tokie padeliai viduje, kas dar. Na, tikrai labai tampri, čia yra dydis S, vėlgi yra 4 dydžiai, kaina 20,99. Toliau 143 puslapyje yra tokia ne visai naujiena, pernai metais buvo ši kolekcija Cool Max. Tai yra sportiniai drabužiai, tamprės ir palaidinės, kurie yra lengvi ir pralaidūs orui, žodžiu, su jais tinkami sportuoti, nes nesukaisti su jais. Jie nors ir yra sintetiniai, bet ta medžiaga turi tam tikrą technologiją, kad jinai išgarina drėgmę, išgarina prakaitą ir tikrai nesukaisti. Ir aš galiu patvirtinti tai, nes dėvėjau neseniai karštą dieną, viena buvo iš šiltesnių dienų, ilgą rankovę, tokią juodą palaidinę, jos šitam katalogė jau nėra. Bet esmė tame, kad tikrai nebuvo per karštą net ir stovint ant saulės. Tai reiškia, kad jinai tikrai tą kvepavimą tokį turi ir išgarina šilumą. Tai dabar galima įsigyti šortus dviratininko, sportinės tamprės arba berankovę palaidinę ir 2 iš jų aš turiu parodyti. Štai čia yra palaidinė berankovių arba kitaip tariant su petnešėlėm, kurios yra reguliuojamos. Jinai yra labai tampri. Tokia aptempta bus. Pakankamai neilga, čia yra S dydis, tokia trumputė. Ir tamprės. Tamprės yra mano antros, nes aš turėjau jas įsigijusi pernai ir man šiaip labai patiko, nors kaina yra nemaža, šiauriai patiko. Jos dabar atrodo kaip naujos, o aš nešiojau praktiškai visus metus non-stop ir būdama nėščia, laukdamasi nešiojau. Ant pilvo, ta prasme, labai patogiai užsitemdavo ant didelio pilvo ir nekrisdavo, neslyzdavo. Superinės tamprės iš tikrųjų. Ir, ką galiu pasakyti, jos tiesiog paprastos juodos, iš esmės paprastos juodos tamprės. Bet jos labai gerai tempėsi, ypatingai super. Ir klešnės per kojas. Ir tiesiog paprastos juodos tamprės, bet tikrai kokybiškos, nei kiek neišsitempo, jos yra pagamintos iš 99% Cool Max poliesterio, ten to kažkokio tai, 32% nailono ir 9% laikros elastano. Superiniai, tikrai superiniai, matot kaip tempėsi. Ir yra tai palaidinė 21,99, ilgos tamprės 29,99 ir yra tokie dviratininko šortukai, vėlgi labai faini. Ir jų kaina 22,99, dydžiai S, M, L ir XL, aš čia rodžiau S. Palaidinė, palaukit, palaidinė M, meluoju, palaidinė M, o tamprės S. Tai va. Tai tikrai šitą gaminį labai rekomenduoju. Toliau. Puslapyje 145 turime apyrankės ir laikrodžius labai smagius. Pradėkim gal nuo apyrankių. Apyrankės rinkinukai aukso spalvos ir sidabro spalvos. Atrodo štai šitaip. Yra 3 apyrankių rinkinys ir kaina 11,99. Tos apyrankės tokios įdomios, modernios labai. Štai tokios iš tokių grandžių sudarytos, čia aš laikau žinoma sidabro spalvą ir 2 iš jų yra užsegamos įprastu užsegimu. Nežinau, kaip čia dabar jums parodyti. Taip galvoju.
va tokiu. O viena yra užtraukiama su burbuliukais tokiais, ant grandinėlės užtraukiamos metalinės. Na, tokios, nežinau, man sakyt, kad būtų labai kažko ypatingos, aš nepasakyčiau. Tokia sidabro spalva ir štai čia vat aukso. Man gal nelabai patinka tos grandys, tokios kažkokios keistos, tokios primena tokias grandinės tokias. Nėra tai mano favoritas, bet na, čia yra tik skonio reikalas. Tai jeigu kam patinka, tai 11,99. O kitas dalykas, kuris man tikrai labai patinka, tai yra laikrodžiai. Tuoj parodysiu. Labai įdomaus dizaino laikrodžiai. Štai. Laikrodžiai su veidrodėliu. Na, jūs dabar galite viską matyti, kaimynų namus, lempą, žodžiu viską. Tai yra veidrodinis ciferblatas, kuris, va, paspaudus, rodo mums laiką. Ne? Čia aš iš tikrųjų dar nesu įsigilinus, kur čia ką reikia spausti, kaip čia reikia nustatyti, bet esmė tame, kad yra mygtukai, kuriuos spaudžiant mes nustatom tą laiką, o kai nerodo laiko, tuomet rodo, na, tiesiog kaip veidrodis. Galima ir pasitvarkyti makiažą, nes veidrodis tikrai labai, aš dabar žiūriu, labai geros kokybės. Puikiai viskas matosi, nesusiliejęs vaizdas, nu, tiesiog normalus veidrodis. Tik tai vienintelis minusas, kad, na, žinot, laikrodis, jisai vis tiek kažkur atsitrenka truputėlį, tai tas laikrodis, sakau, ciferblatas veidrodinis anksčiau ir vėliau truputėlį tikriausiai susibraižys. Na, o apyrankė yra silikoninė ir čia yra aukso spalvos ir pilka arba sidabro ir rožinė. Tokie du galimi variantai. Ir tokio laikrodžio kaina yra 26,99. Apyrankės ilgis reguliuojamas nuo 16 iki 22 cm. Toliau. Rankinės. Rankinės kasdienai yra tokie pasirinkimai. Pirmiausia, tai yra kuprinė. Kuprinė, kurią aš pati jau nešioju. Štai tokia alyvinė spalva. Atnaujintas kuprinės My Everyday Bag modelis toksai. Na ką, rankenos tos pernešos, reguliuojamas, pakietintas dugnas, viršui užtrauktukas ir anksčiau senesnės tos kuprinės, aš vieną turėsiu senesnio modelio, būdavo su tokiu užvertimas toks čia priekiai, dabar jo nebelieka, yra tiesiog užtrauktukas ir tiek. Čia dar vienas užtrauktukas mažas skyrelis. Na, labai miela, faina man šita spalva ir kuprinė šiaip yra labai talpi, į ją tikrai daug telpa. Tuoj parodysiu dabar nedidėjo spalvą. Juoda, štai, kasdieniška juoda spalva. Ir viduje turim vieną didžiulį milžinišką skyrių ir vieną tiesiog neužsegamą paprastą tokį telefoną įmesti skyrelį. Ir viskas. Jinai truputėlį platėja į apačią, kaip matot, viršus siauresnis, o į apačią platėja ir tikrai daug galima į ją visko prisidėti. Yra pasikabinimui tokia rankenėlė. Kaina kuprinės yra 34,99. O kitas rankinės modelis, naujas būtent šis, yra My Everyday Midi krepšys. Anksčiau Midi būdavo toksai per įstrižai kūno galima buvo nešioti ir toksai kaip vokas, toks kvadratinis. Nu, man nepatiko tas pats dizainas tikrai, tai aš visai džiaugiuosi, kad dabar yra atnaujintas dizainas, biškai prisitaikyta prie šiuolaikinių madų ir tai yra tokia štai pusmėnulio formos rankinė iš tokios medžiagos truputėlį įdomios, kad čia net nežinau kaip pavadinti, bet tokia blizganti poliesterio turbūt medžiaga. Na ir odos imitacijos, va šitas visas dugnas ir apvadas. Rankinės petneša yra medžiaginė
ir reguliuojamo ilgio, kai pakankamai taip galima štai taip ant peties, arba irgi, man atrodo, visai įmanoma ir per kūną jo persimesti taip įstrižai. Užsegama užtrauktuku, štai čia yra vienas skyrelis ir viduje yra vienas neužsegamas dar skyrelis nedidukas. Tokia pusmėnulio formos rankinė, vidutinio dydžio. Kaina 24,99 ir štai čia dar turiu parodyti tokią pačią juodą. Užtrauktukas matot priekiai. Taip. Na, atrodo štai šitaip. Tai toksai tiesiog pats modelis, dizainas labiau atitinka jau šiuolaikinius laikus ir madas. Toliau, kitam puslapyje yra auskarų 20 porų, auskarų rinkinys už 12,99, nu tai yra superinė kaina, net nežinau, kas gali dar būti labiau prieinama. Tai 20 porų auskarų atrodo va štai šitai. Matot, kokių yra ir įprastų kažkokių tai burbuliukų, ir truputėlis keletas kabančių auskariukų, žiedeliai. Šitie tokie faini šitos jūros žvaigždelės, vasariški labai, gėlytės kažkokios, tai perliukai. Na, žodžiu, tokia visai yra nemažai įvairovės. Nėra taip, kad būtų visi vienodi tik skirtingų spalvų. Ne, yra tokie įvairūs ir įdomus, sakykim, taip. Tai kaip už 12,99, sakyčiau, labai geras rinkinukas tokiam kasdieniniam auskariukam arba jaunoms mergaitėms arba moterims, kurios kasdien bijo ten pamesti kažkokius brangesnius ar nesipuošia labai brangiais papuošalais. Tai vat. Na ir kitas gaminys, tai yra tam pačiam puslapį apykojų rinkinys, tai yra grandinėlės ant kojos, truputėlį platesnės tiesiog nei apyrankės ir rinkinys atrodo taip, viena grandinėlė štai tokia su burbuliukais, viena labai faina, va tokios su tokiam plokštelėm ir jos labai gražiai saulei blizga, matot ir prieš šviesą kaip atspindi šviesą, ir kita su pastelinių spalvų karoliukais ir vat taip atrodo visos trys kartu rinkinyje. Ant čiurnos labai vasariška ir žaisminga. Kaina 9,99. Toliau. Visa kolekcija, kurios aš neparodžiau, jinai vėlgi buvo praeitą ar užpraeitą mėnesį jau kataloge, bet parodysiu dabar greitai, tai yra Ariel, taip turbūt vadinasi, ir yra šalikėlis poliesterio, toksai plonytis šalikėlis, atrodo štai taip, matot tas raštas, kurį mes matėme ant pižamų, atsikartoja ir čia. Plonas pastelinis, toksai turkio spalvos, gal reiktų sakyti šalikutis, labai tinkamas vasarai, vasaros vėsesniam vakarui užsimesti kažkur ant pečių, pavasariui ar ne. Toks plonytis kaip paplūdimio skarelė gali būti, prisidengti ar užsimesti. Išmatavimai jo yra 1,80 m ant 50 cm ir kaina 12,99. Toliau to paties rašto kosmetinė, tokios labai įdomios formos, aukso spalvos užtrauktukas metalinis. Atsisega labai plačiai, dėl to atsidaro va štai taip plačiai ir labai patogu pasiekti viską. Išsiimti, čia tokios dar dvi nedidukės kišenėlės. Kaina kosmetinės 16,99, išmatavimai 21 ant 9 cm, tokia pakankamai talpi. Toliau piniginė Ariel, kur jinai yra? Štai. Piniginė. Atrodytų tokia visai neišvaizdi pilkos spalvos, tačiau atsidarius mes turime tą tokį gražų raštą viduje. Ir kas man nelabai patinka, tai kad nėra patogios vietos monetoms. Aišku, dauguma jau dabar tų monetų daug nesnešiam, bet kartais būna, kad gaunam grąžos kažkur ir norisi įsidėti. Ir čia nelabai yra kur. Yra tokia monetų atseit piniginytė, kuri nusisega. Bet jinai yra šiauriai mažytė ir
nu ten vos iki šitos pirštus. Mane labai, taip negražiai pasakysiu, bet labai erzina, kai būna, nu, senyvo amžiaus žmonės ten krapšto tus pinigėlius, ypač kai skubi. Tai vat su tokia piniginė ir aš būčiau kaip tas senyvo amžiaus būti ir krapštyčiau valandą laiko, nes tikrai sunku tenai įkišti ir iškrapštyti. Tai čia toks minusiukas vienas, bet važiuokit, čik prisisegė ir turim, ar ne? Ir vietos kortelėms. Štai čia. Kortelėms arba banknotams, bet jinai tokia nėra tokio atsiveriančio didelio skyriaus. Ir vienas su, kaip čia pavadinti, su tokiu peršviečiamu skyrium, ar ne, nuotraukai. Tai tokia piniginė kainuoja 13,99. Tokia graži, bet mano nuomonė neįtin funkcionali. Ir toliau rankinė Eden. Labai faina rankinė, graži ir įdomaus dizaino. Atrodo jinai štai šitai. Tokios mėlynos spalvos, odos imitacija, šone yra tokia blizganti spalva medžiaga. Priekyje gražiai užsisega su tokiu vat knopkyte ir tada yra dar užtrauktukas, kuris užsisega. Taip, viduje vienas didelis skyrius, maža kišenytė. Yra viena rankena tokia trumpa ir tada turim diržą, kuris nusisega, jį galima nuimti. Medžiaginis diržas su karabinu va čia užsisega ir jisai reguliuojasi, galima padaryti trumpą, galima prailginti gerokai ir padaryti ilgą. Ir žodžiu, arba galima palikti kabėti ant šito neštis. Tokia faina, išskirtinė, sakyčiau, atrodanti taip pakankamai išskirtinai ir visai talpi. Nėra labai didelė, bet tikrai sutalpinsite į tokią rankinę nemažai. Jos kaina yra 35,99. Paskutinis gaminys iš šios kolekcijos yra akinių nuo saulės dėklas. Matot, tas pats atsikartoja raštas, toksai pakankamai kietas, užsisega su knopkute. Ir štai čia yra akiniai mano nuo saulės. Nedidukas, sakyčiau, kad labai, jeigu milžiniški tokie akiniai, gali ir netilpti. Toks, sakyčiau, mažesnio dydžio. Ir kaina jo yra 15,99. Toliau apačioje, štai čia kamputyje, matom tokį papuošalų rinkinį, kuris vadinasi Marina. Ir tai yra toksai labai fainas pajūrio įkvėptas papuošalų rinkinys. Labai man atrodo fainai gyvai. Dėl to vat, aš ir darau šitus video ir rodau, kaip atrodo daiktai ir gaminiai gyvai, o ne kataloge, nes kataloge manęs nesudomintų, bet kai aš pamačiau juos gyvai, man visai ir patiko. Tai yra auskarai, tokie kriauklės formos ir tada ta grandinėlė pakabutis. Nukabinsiu, kad galėtume pasižiūrėti taip truputėlį koks ilgis. Taip suklijuota. Taip štai. Va. Jinai yra padaryta iš dviejų dalių. Yra dvi grandinėlės. Matom, yra reguliuojama dalis. Ir yra tada tokia stambių burbuliukų grandinėlė, trumpesnė ir ilgesnė, tiesiog paprasta tiesi, su ta kriauklyte. Nu, labai faina, atrodo taip, toks vasariškas dizainas, labai taip man ir norisi prie maudimuko užsidėti ir prie ežero keliauti su tokia, nes tikrai atrodo taip labai... Primena atostogas, primena vasarą, primena poilsį man tas dizainas. Ir auskariukai pakankamai dideli, bet irgi tokie gražiai subtilūs, tokie dideli, bet pakankamai vis tiek dar elegantiški. Tai 12,99. Toliau dar keletą gaminių, labai greitai prabėgu, iš Outlet noriu parodyti, tai yra išpardavimas, tai nėra naujienos, tai yra gaminiai, kurie buvo pernai ar užpernai kolekcijose. Bet vis tiek noriu parodyti jums ir tai yra piniginė Lestari. Štai atrodo šitaip ir jinai yra labai panašaus koncepto kaip ir ta buvusi.
bet patogesnė. Jis atsidaro, vat matot, išoriai tokia kaip odos imitacija, viduje turim gražų raštą su rožėmis. Ir yra skyreliai kortelėms čia ir kortelėms čia. Ir turim atsisegantį skyrelį šitiems centams. Irgi pakankamai mažą, bet truputuką didesnį nei tas, kur buvo. Ir čia yra toksai nusiimantis ant knopkės, kaip čia pasakyti, dirželis, kuris šiaip skirtas lūpdažiui. Čia galime įsidėti lūpdažį į vidų. Bet dar viena funkcija, tai tiesiog pasikabinti galim raktus į vidų. Tai taip atrodo ir kaina 12,99, tada rankinė Rėja, būtent dėl šitos rankinės norėjau parodyti, todėl kad man jinai labai graži ir labai vasariška. Tai yra praeitų metų kolekcijos rankinė, atrodo jinai štai taip, tokia pusmenulis toks ar ne, ir priekyje su magnetuku užsisega, tada atsidarom ir turim 2 skyrelius. Ir vieną dar mažiuką užsegama su užtrauktuku. Nėra labai didelė rankinė, tokia vidutinio dydžio. Yra viena storesnė rankena trumpa, ant žiedų tokių pakabinta ir nenusegama ilga rankena reguliuojamo dydžio. Bet rankinė man pati labai vasariška ir labai tokia pastelinė ta spalva, man jinai patinka. Dėl to aš norėjau parodyti, kad jinai grįžo iš pardavimą ir kainuoja 30,99. Na ir dar viena išpardavime, tai yra kuprinė raudonos, tokios burgundiškos raudonos spalvos. Tai yra tas ankstesnis modelis kuprinių, kuris dar turėjo tokį užsegimą. Dabar jau tos naujos nebeturi užsegimo. Ir jinai yra minkštesnės truputėlį medžiagos, nei tos naujosios. Tos yra standesnės, o šita tokia minkštutė. Vėlgi visa kita tas pats, labai faina tokia uoginė ta spalva. Man tikrai gražiai atrodo ir jos kaina yra 35,99. Ir berods tai yra viskas, jeigu aš neklystu, iš būtent ne kosmetikos, o mados gaminių ir kvapų. Tai šį kartą tiek, o kitą dieną sugrįšiu pas jus su dekoratyvinė kosmetika ir kūno bei veido odos priežiūra ir visais gaminiais skirtais tam. Taigi ačiū, kad žiūrėjot. Parašykit komentaruose galbūt, ar kažką įsigysit, ar norit įsigyti, ar gal įsigijot, išbandėt ir kokie jūsų atsiliepimai. Visada malonu pabendrauti ir sužinoti. Tai iki sekančio pasimatymo ir čiau. Vite.